Sveiki, Dakaro fanai. Toliau renkam pinigus naujam automobiliui ir nutarėm išvalyti savo sandėlį. Turim kelių metų Dakarų įvairių komandinių rūbų, maikučių, marškinėlių, nežinau, žodžiu, nutarėm viską parduoti ir surinktus pinigus panaudosim naujo automobilio pirkimui. Taigi, ką mes turime? Oranžiniai polo marškinėliai. Šitų niekada nebuvo pardavime. Na ir klasikiniai marškinėliai. Taigi jau dabar mūsų internetinėje parduotuvėje dakaras.lt jūs galite įsigyti tuos marškinėlius specialiomis kainomis su mūsų parašu, be parašų. Žodžiu, poškitės, renkitės, palaikykit Dakarą. Full attack!